vaikai! Čiagi žvaigždelė, tikrai! Sveiki, vaikai! Aš esu žvaigždelė. Gyvenu aukštai danguje, bet labai dažnai ateinu pas vaikus į svečius. Susipažinkite, čia mano geri draugai – Ramunė ir Aurimas. Tai kaip tie čia? Broli, ką veiks? Nežinau. Gal padarykime gerą darbą? O kas pirtelis darbas? Nežinau, eime ieškoti. Eime. Ir vaikai iškeliavo. Jie ėjo ir pamatė šuniuką. Žiūrėk, šuniukas! Labas. Au, sveiki, vaikai! Kur keliaujate? Mes ieškome gero darbo. Gal gali mums padėti? Jį surasti? Ką surasti? Gerą darbą. Nežinau, aš esu linksmas šuniukas, man rūpi tik kamuliukas. Pažaiskime. Meskite man kamuliuką. Oi, kaip smagu žaisti su vaikais. Ei, kamuliuk, kur tu bėgi nuo manęs? Ei! Pagausiu, vis vien tave pagausiu. Šuniukas yra žaidukas. Jam rūpi tik kamuoliukas. Keliaukime toliau. Gerai, keliaukime. Ei, vaikai, kur jūs? Au! Kągi padarysi, žaisiu vienas. Iki pasimatymo, vaikai! Ir brolis su sesute patraukė toliau ieškoti gero darbo. Beidami, jie nusprendė nučiuošti nuo kalno. Smagiai pačiužinėję, jie vėl užlipo ant kalno ir pamatė meškiuką. Meškutis buvo atsirėmęs į gruoblėtą medžio kamieną. Aš pamačiau meškiuką, sesė. Labas, meškiuk. Sveiki, vaikai. Kur keliaujate? Mes ieškome gero darbo. Gal žinai, kur jį surasti? Ką surasti? Gerą darbą. Nežinau. Aš tai ką tik prisivalgiau medaus ir mano pilvukas patenkintas. Oi, koks skanus buvo medus. Meškiukas yra tinginukas, jam rūpi tik jo pilvukas. Keliaukime to. Gerai, broli, keliaukime. Aš tai su jumis neisiu. Įsitaisysiu patogiai ir pamiegosiu. Aurimas su Ramune patraukė toliau. Eidami jie dairėsi aukštyn į dangų, į medžius ir pamatė paukštuką. Tai buvo sniegena. Paukštukas paklausė. Kur keliaujate, vaikai? Ieškome, kokį gerą darbą galėtume padaryti. Gal žinai, kur jį surasti? Ką surasti? Gerą darbą. Nežinau. Aš esu mažas paukštukas. Skraidau danguje. Vėjai švilpauja mano galvoje. Gal norit paskraidyti? Norime. Norime. Labai. Tai skrendam! Mojuodami rankytėmis lyg sparniukais,
Vaikai linksmai skraidė kartu su paukštuku. Skraidė, skraidė ir parskrido į savo namus. Iki pasimatymo! Iki pasimatymo! Vaikai pamatė savo mamą. Ji nešė šiukšles. Jau sugrįžot, vaikai! Mama, ką tu čia laikė? Šiukšles nešu. Atnešti šiukšles geras darbas? Žinoma, geras. Mes mylėti, mes tau padėsim. Šaunuoliai jūs mano. Vaikai draugiškai išnešė šiukšles. Paskui sugrįžo į namus ir tarė. Aš sutvarkysiu batus, o aš padėsiu į vietą šaliką. Aurimas pakėlė nuo žemės batus ir tvarkingai padėjo į vietą. O Ramunė gražiai sulankstė šaliką. Gerų darbų nereikia ieškoti toli. Jie gyvena tavo namuose. Tik apsidairyk ir pamatysi. Šauniai padirbėjom. Geri darbai visada šalia tavęs. Aš padėjau į vietą šią. Padėjau į vietą batus. Mes išbėgome į kiemą su rogutėm važinėtis. Ir šią dieną, visą dieną mūsų lauks mama ir tėtis. Mes išbėgome į kiemą su rogutėm važinėtis. Ir šią dieną, visą dieną mūsų lauks mama ir tėtis. Sniegas močiutei padedu keblynus. Aš namuose viena susikuoju lovą. Padedu tvarkytis, visada susitvarkau kambarį, kartais plaunu grindis. Aš moku daryti visokius darbus, ataišyti visokius savo zaišlikus kartais. Kaip tėtis daro, taip aš darau. Žvaigždelė. Tup, ar galima pas jūs į svečius? Žinoma, galima! Kartu su vaikais atvažiavome pasižiūrėti, kaip yra dresuojami policijos tarnybiniai šunys ir daugiau apie juos sužinoti. Opa! No, no, šuniuk, pirmin! Mes pakalbinome odorologinių tyrimų ir kinologijos valdybos viršininką vyresnį komisarą Aleksandrą Aleksandravičių. Odorologija – tai mokslas apie kvapus, kuris padeda išaiškinti nusikaltimus. Sveiki atvykę į odorologinių tyrimų ir kinologijos valdybą. Čia yra policijos kinologijos dresavimo mokykla, kurioje dresuojami šunys ir ruošiami policijos kinologai. Šioj mokykloj mokslai trunka
vienerius metus tam, kad paruošti iš šuns policijos tarnybinį šunį. Šitas darbas yra įdomus. Mūsų pareigūnai stengiasi, kaip įmanoma išmanydami šitą darbą padaryti kuo geriau. Stengiamės, kad šitiem keturkojam pagalbininkam būtų ne tik tarnyba, kažkokia sunki, bet įdomus darbas ir daug kas paverčiama už tai žaidimo formą. Ar kiekvienas policininkas gali dresuoti šunį? Ne kiekvienas pareigūnas ar policininkas gali dresuoti šunį. Labai atsižvelgiami tai, kad pareigūnas vis dėlto norėtų dirbti su šunimi. Labai svarbu, kad jis turėtų tų savybių, kokie būtingi kinologui. Tai aišku, pirma, tai mylėtų šunį, antra, jį prižiūrėtų, skirtų jam labai daug laiko, pats sugebėtų jį paruošti tam tikrom paieškom ir paklusnumui ir panašiai. Ko yra mokomi policijos tarnybiniai šunys? Na, mūsų mokyklėliai mokomi pagrindė tokių 5 dalykų. Tai yra sekti pėdsakais, žmonių pėdsakais, ieškoti daiktų turinčių žmonių kvapą, ieškoti gyvų žmonių, ieškoti narkotinių medžiagų, taip pat mokomi sulaikyti nusikaltelius. Šuniukai yra tikrai pagalbininkai ir nemažai laiko skiria draugavimui su vaikais. Tai yra lankosi mokyklose su pareigūnais, demonstruoja savo sugebėjimus, rodo paklusnumo komandas ir panašiai. Ką reiškia policijos kinologas? Na, policijos kinologas, tai gal kam asocijuotųsi, tai ir su kinu. Na, galima pasakyti, kad jie ir yra tam tikri aktoriai, turi kiekvieną savo vaidmenį, bet tai vis dėlto nėra susijęs su kinu, tai policijos pareigūnai dirbantys su šunimis. Tai ir vadinasi policijos kinologai. Jie baigia mokyklėlį ir tampa jau kompanionais. Tai yra vienas vienetas šuo ir policijos pareigūnas. Ar tiesa, kad šunys gali suosti per stiklą? Šuns uoslė yra labiau išvystyta tūkstančius kartų negu žmogaus. Na ir stiklas yra toks pats laidininkas kaip ir bet koks celofaninis maišelis ar ką nors, ir tam tikras kiekis kažkokių medžiagų, šiuo atveju gali būti ir narkotinės medžiagos, tikrai šuo užuos ir per stiklą. Dažnai išvažiuoja policijos pareigūnas su šunimi būtent ieškoti vaikų ar suaugusių žmonių pasiklydusių miške. Yra nemažai atvejų, kai šuns pagalba yra randami vaikai, yra surandami suaugę žmonės ir išgelbėmos jų gyvybės. Ko palinkėtumėte mūsų laidelės mažiesiems žiūrovams? Norėčiau palinkėti, kad mūsų šunys taptų pavyzdžiu vaikams. Jie irgi baigė tam tikrus mokslus pas mus. Vaikai irgi turėtų gerai mokytis, klausyt tėvelių, suaugusiųjų. Na, o iš tikrųjų labai norėtumėm, kad iš vaikų taip pat užaugtų ir policijos kinologai, kurie ateityje galėtų ateiti ir dirbti kartu su tarnybiniais šunimis. Šunį dresavo vyresnysis specialistas Zbignevas Bobrovskij. Atsisveikindamas policijos šuo Adis padavė vaikams savo leteną. Ačiū vyresniajam komisarui Aleksandrui Aleksandravičiui, kad priėmė mus į svečius. Linkime visiems policininkams ir jų dresuojamiems šuniukams sėkmingai atlikti visas užduotis. Žvaigždelė. Stenkis kalbėti gražiai, išmok mylėti.
tiki žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Kartais būna sunku, aš labai supykstu, noriu sušukti grubiai, įskaudint kitus piktai. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Džiaugsmą širdelį augink, niekad nenusimink, o jei susiherzinsi tu, tai prisiminki laiku. Reikia kalbėti gražiai ir mylėti žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Žodžiai augina sparnus arba užšaldo ledus, juos ištirpinti gali, jeigu su meile kalbi. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius, nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Visi vaikai puikiai žino, kai raudona šviesoforo šviesa, negalima eiti per gatvę. Geltona – pasiruošti. Žalia – įsitikinti, ar mašinos jus praleidžia, ir jau galima eiti į kitą gatvės pusę. Neregiui arba silpnaregiui pereiti gatvę padeda garsinis šviesoforas. Kai užsižiebia žalia, pasigirsta štai toks garsas. Tai reiškia, kad atsargiai, neskubant, jau galima eiti per gatvę. Mieli žiūrovai, kviečiu visus drauge keliauti į teatriuko namuką. O dabar pasakai. Labą dieną. Labai smagu matyti, vaikai, jūs svečiuose pas Teatriuką. Tai Dalytė, Artūra ir mane Žilvina. Šiandien Teatriukas nori pasekti pasaką apie mėlyną šviesoforą, kurią parašė italų rašytojas Džanis Radaris. Galim pradėti? Pradedam. Kartą šviesoforui, kuris kabo Milane, Duomo aikštėje nutiko keistas dalykas. Jo šviesos ir raudona, ir geltona, ir žalia pasidarė mėlynos. Tai išvydę milaniečiai sutriko ir nebežinojo, ką daryti. Tai galima pereiti gatvę ar ne? Stabdyti ar važiuoti toliau? Visomis savo akimis. Į visas keturias pusės. Šviesoforas siuntė vieną ir tą patį signalą. Mėlyna. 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 Tokį mėlyną, koks niekada nebūna net Milano dangus. Netekė vilties, ką nors suprasti, vairuotojai kaišėjo galvas pro mašinų langą. Šaukė ir trimitavo. Motociklininkai griausmingai birbino savo motociklus. O storiausi ir oriausi pėstieji šaukė.
Kas per paukštai? Ar jūs žinote, kas aš toks? Aštrėlė žuviai dikūnai laidė sąmojus. O ar jums neatrodo, kad žalią šviesą pagrobė komendatorė? O ką jam vargšeliui veikti, jei vėjoje priešais jo namą neauga jokia žolelė? Girdėjome, kad raudona šviesa pagrobė žuvelėms nudažyti centrinėme parke. Tarp kitko, atsiprašau, ar žinote, kam reikalinga geltona šviesa? Ne. Pasirodo ją. Skiečiamas alyvų aliejus. Pagaliau atbėgo policininkas. Atsistojo sankryžoje ir ėmė reguliuoti eismą. Paskui atbėgo kitas policininkas ir įniko krapštytis dėžėje, kurioje įrengtas prietaisas, reguliuojantis šviesoforo darbą. Norint išardyti prietaisą, policininkui, žinoma, teko išjungti srovę. Tačiau prieš užgesdamas, šviesoforas dar spėjo pagalvoti. Vargšeliai, jie nesuprato. Juk aš daviau ženklą kelias į dangų laisvas. Jeigu jie būtų mane supratę, seniai būtų skrieję dangumi it laisvi paukščiai. O gal jiems paprasčiausiai pritrūko drąsos? Matau tik pilką plentą, žmonės, mašinas man neužtenka. Ten aukštai lėktuvai skrenda, žvaigždė žiba, kartais mirkteli ir krenta. Ach, jei kabėčiau danguje, žmonės bėgtų iš namų, paskraidyt ant debesų. Ten aukštai paukščių take būtų visiška tvarka. Tai užsigeidžiau dangaus, ar svajoti kas uždraus? Ir kaip laumžirgiui sparnai nusidažė mėlinai, trys apvalios mano akys, trys dangaus spalvos plaštakės. O dabar matau tik plentą, žmonės, mašinas man neužtenka. Ten aukštai lėktuvai skrenda, žvaigždės žiba, kartais mirkteli ir krenta. Štai tokia pasaka apie mėlyną šviesoforą. O dabar iki pasimatymo, iki kitų kartų. Mėly vaikai, šiandien su jumis jau atsisveikinu. Parašykite man laišką, kokie geri darbai gyvena jūsų namuose. Ir juos nupieškite. Laiškus ir piešinius siųskite adresu. Žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 01013, Vilnius. Iki kito susitikimo, vaikai!